mėsgalis įstrigęs tarp dantų, blėt. Nu va, šiandien buvo trumpa diena, nes visą dieną beveik pramiegojau, karočią, visą dieną pramiegojau, žinai. Tai va tokis atprikolas, ane. Karočią, visą dieną pramiegojau, blėt. Ryte ilgai mėgau, po to per pietus ilgai mėgau. Nu, kad aš nepaimčiau pietų mėgučio, tai jį būna labai retai. Šiaip tai visą laiką paimu pietų mėgelio. Per pietus pamėgot, zaibys. Greičiau diena praslinka tiesiog, žinai. Tai va, tokiais vat prikolas. Tai dabar zakruglelinus, dieną užbaigiu. Žinai. Dieną užbaigiu. Vištieną užstrigus tarp dantų, blėt. Tai užbaigiu dieną, zakruglelinuosi. Tai va tokis atprikolas. Kamerą gausiu čiūjų pirmadienį tik tai. Nu, bet nieko, geriau vėliau negu niekada. Ką mes šią savaitgalį veiksim? Na, mes sėdėsim. Senelis kažko skambino. Norėjo, kad aš jam paskambinčiau. Bet, karočia, aš tingui jam skambinti. Jaučiu, kažko norės, kad eičiau padirbėt. Bet aš nenoriu, na, aš ligonis. Aš sergu, blėt. Ir, karočia, nenoriu nieko, jokių darbų, jokių ten misijų man nereikia. Aš noriu freeroamint, blėt. Tai va, blėt. Tai va, ką čia pribursi, žinai, ką čia pribursi. Matrica takaja, žaisi takaja, blėt. Sudba takaja, blėt. Nieka čia nepribursi. Supranti, gerai, davai.